Labas diena visiems, sveikinuosi jau gegužės mėnesį, liko mažiau nei mėno iki jau ir vasaros, bet turbūt ir šį paskutinį mėnesį jau tikrai tą vasarą jautėte, o jei leidžiate laiką dabar ne kur nors laukia su LRT televizija, štai jums dabar keletas temų, ką per artimiausias 2 valandas ir pranešime. Pirmiausia, kelsimės į Odesą, čia nauji Rusijos pajėgų smūgiai pranešama, kad taikytis į civilinę infrastruktūrą. Politologas Alvydas Medalinskas yra šiuo metu Odesoje ir pasidalins laidoje naujausią informaciją. Jungtinių valstijų universitetuose tęsiasi susirėmimai tarp policijos ir palestiniečius palaikančių protestuotojų, kurie reikalauja nutraukti universitetų ryšius su Izraeliu. Su kolega Vykintu Pugačiausku pažvelgsime, kaip šie protestai prasidėjo ir kaip kur pačių protestų šaknys. Įsibėgėjo Eurovizijos repeticijos Malmėje, sceną antrą kartą išbandė ir Lietuvos atstovas Sylvester Belt, tad išgirsime delegacijos įspūdžius ir lūkesčius tiesiogiai iš Švedijos. O bibliotekose keičiama tvarka dėl nusidėvėjusių ar nebetinkamų leidinių, nurašytas knygas bus galima dovanoti. Bibliotekoje apsilankys ir kolegos. Bet pradžioje naujausių įvykių apžvalga su Egle Daugėlaite. Labadiena, eteryje 14 valandos žinios. Dėl neteisėto Laida Labadiena Lietuva tęsia darbus ir pirmiausia apie padėtį Ukrainoje. Rusijos pajėgos vėl atakavo Odesą po balistinių raketų smūgio kilo čia ir didelis gaisras, bet apskritai tai tikrai ne pirma iš eilės para, kai Odesa patiria atakas ir ne tik dronais, bet ir raketomis. O štai šiandien Odesoje ir gedulo diena yra paskelbta, tad mes keliamės tiesiai į Odesą. Čia yra šiuo metu politologas Alvydas Medalinskas. Labadiena. Labadiena. Alvydai, kaip tos atakos prieš Odesą jaučiamos, kaip jos patiriamos pačioje Odesoje? Nu, štai yra ir dabar. Ta prasme, lėktuvai pakilė virš Azovo jūros ir paskelbtas oro pavojus, bet tas nebūtinai kiekvieną kartą reiškia raketų smūgį. Tačiau iš tikrųjų, jau, kai jau pasirodo informacija, kad skrenda balistinės raketos, reiškia, į miestą, tai tada lieka ten, nežinau, keletas minučių, kad galėtum kažką tai padaryti. Tai keletą parų, iš tikrųjų, tos atakos buvo pakankamai stiprios. Tai nėra taip, kad pastovi yra apšaudoma, bet tiesiog yra parenkamas momentas ir yra smogiama, tada girdisi labai galingas sprogimas, tada kyla gaisras ir tai nesvarbu, ar tai yra kaip šią naktį Novai Počta sandėliai, kur iš tikrųjų labai kažkas stipriai, labai ilgai degė. Ar pavyzdžiui, prieš dieną smūgis visiškai labai keistas, ta prasme, tokiai vilai, pilaitai, žinomo Ukrainos politiko, dar nuo Janukovyčiaus laikų, daugybės kadencijų Verchovnoje Rada nario. Ir tenai būtent smūgis krito, bet blogiausia yra tai, kad yra ne tik tai, kad šaudyti raketom, bet panaudota kasetinė reiškia amunicija, kasetinis ginklai. Ir tada labai daug žmonių žuvo, ta prasme, buvo sužeisti nuo tų skeveldrų pasipylusių būtent dėl kasetinės ginkluotės. Šiandien yra gegužės 2 diena ir paskelbta gedulo diena, bet aš manau, kad turim omeny dar ir kitas dalykas. Tai yra prieš 10 metų. Ir Rusija labai stipriai, ta prasme, eksploatuoja tą klausimą. Buvo iš tikrųjų tragedija, žuvo daug žmonių Odesoje, profsąjungų rūmose sudegė. Bet iš principo tai buvo Rusijos provokacija daryta prieš Odesos, ta prasme, kelią į Europą įvyko, paskui susidūrimas ir bent jau Ukrainos teisėsauga sako, kad iš tikrųjų buvo ir atvykusi iš Rusijos ir kitų. Taigi buvo manoma, kad šia diena, kad Rusija tikrai pažymės, aišku, diena dar nesibaigė ir visiškai galimas dalykas, kad tas dar vienas raketų smūgius ir ypatingai naudojamo balistinės raketos gali būti dar šią dieną ar šią naktį, galbūt rytoj.
Ar jaučiamas kažkoks padidėjęs nerimas tokias atakas stebint, turint tuo pačiu žinomo omenyje, kad karas tikrai ilgą laiką jau tęsiasi, tai kiek to įprasto gyvenimo, kiek visgi yra kažkokio didesnio sujudimo Odesoje šiuo metu? Įprasto gyvenimo ritmo to tikrai niekas nesustabdo, o tas nerimas pasijaučia tą pačią akimirką, kai yra pranešama, kad balistinės raketos skrenda. Pats buvo liudininkas, reiškia, tokios situacijos, pavyzdžiui, vakar bendraudamas žmonėm, tai mačiau, kaip visi aptilo perskaitę tą pranešimą ir tikrai puikiai supranta, kad čia yra keletą minučių klausimas ir tada laukia to vadinamojo sprogimo, kuris tai bus. Ir po to tam sprogimui jau praėjus, tam momentui praėjus, vėl vyksta tam tikras atsipalaidavimas. Iš tikrųjų, kiekvienas jaučiasi galimas tokio raketos atakos galimų taikinių, galima auka, bet gyvenimas mieste vyksta, žmonės dirba, tenka ir kitiem kolegom ta prasme. Ir atlikti tam tikrus darbus, nu, ką padarysi, kad dabar yra tokia situacija, kai iš tikro vieša paslaptis yra ne tik vakarams, bet ir Rusijai, kad nu, nėra tos ginkluotės prieš raketinės numušti, nėra tų patriotų, NASAMS ar AIVIS sistemų, arba nėra jai amunicijos. Ir dėl to Rusija yra jaučia visiškai atrištas rankas, šauti ten, kur nori, ir Ukraina, pavyzdžiui, numuša dronus, kai būna dronų taka, bet dabar iš tikrųjų pasipylė būtent Rusijos raketų atakos. Dėkoju Jums, Alvydai, už naujausią informaciją tiesiogiai iš Odesos. Šiek tiek turėjome ir techninių nesklandumų, bet svarbiausias Jūsų mintis pavyko išgirsti, o dabar sugrįšime prie sveikatos temų čia laidoje. Širdies nepakankamumą aptarsime, nes šio liga sergantys pacientai sako, kad tikrai trūksta psichologinės pagalbos ir patekti pas kardiologą ne visada lengva. Profesorė Diana Žaleduonytė pastebi, kad liga tikrai sunki, o sergančiųjų Lietuvoje yra daug. Minima šiandien ir širdies nepakankamumo diena, tad Kaune Laisvės alėjoje iki 15 valandos dar galima pasitikrinti širdies darbą ir pasikonsultuoti su kardiologais. Ką svarbu žinoti ir tiems, kurie planuoja atvykti, ir tiems, kurie yra toliau nuo Kauno, kolegė Jūratė Anilionytė dabar apie viską papasakos plačiau. Labą dieną, čia Laisvės alėjoje praeiviai kviečiami steptelti ir užsukti štai į šias palapines. Iš tiesų žmonės jau pradėjo rikiuotis gerokai prieš pat vidurdienį ir tikrai matosi vis prieina klausa, yra galimybė pasidaryti ir kardiogramą, ir kraujo tyrimus, pasikalbėti su specialistais apie širdies nepakankamumą. Kokia tai liga, mes pakalbėsime su Aiste Štaraite, kuri yra tų žmonių, kurie serga šią ligą, asociacijos vadovė. Ponia Aiste, ką reiškia sirgti širdies nepakankamumą? Labai geras klausimas, bet manau, kad tai yra patirtis kiekvienam žmogui, bet tai yra beprotiškai sunki liga iš tikrųjų, nes priklausomai nuo tai, kuri stadija yra būtent diagnozuojama pačiam žmogui. Žinoma, kad tai, kuo yra vėlyvesnė stadija, tuo yra sunkiau, tuo yra labiau limituotas pats gydimas, tuo pačio paciento išeitis yra šiek tiek blogesnės ir taip pat gyvenimo kokybė tam nukenčia. Tai žinoma, kuo anksčiau yra diagnozuojama, tuo yra geriau. Geriau visiems, nes daugiau ir gydimo galimybių yra ir to pasakoje tokie renginiai yra ir organizuojami tam, kad žmonės žinotų, kas yra širdies nepakankamumas, kaip jį reikia diagnozuoti, kaip atpažinti ir būtinai, žinoma, tikrinti sveikatą. Kokios požymius Jūs pastebėjote, kad vat, gali būti širdies nepakankamumas? Tai pagrindiniai požymiai yra dusulys, gali būti ritmo sutrikimai, ar ne, padidėjęs arba sumažėjęs širdies dažnis arba taip vadinamas pulsas. Dar taip pat vienas iš pagrindinių tokių simptomų, bet tai gali vėlgi pasireikšti žmonėm atitinkamai, ar moterims, ar vyrams, tai yra skysčių kaupimasis, dažniausiai yra tinimas kulkšnyse, kitiems žmonėm yra tiesiog visame kūne pasidalinimas tų skysčių. Bet žinoma, tai svorio didėjimas, galima iš karto pastebėti, ar svoris didėja ar ne. Jeigu svoris didėja, tai tada, žinoma, jau galima ir surišti su to, kad kūnas tinsta, ar ne, ir širdis neveikia taip, kaip turėtų veikti. Ar sergantys šia liga Lietuvoje gauna
tas paslaugas, kurių jums reikia? Ta. Ir moralinį palaikymą kalbam taip, laukiant transplantacijos, ar yra viskas, ko reikia? Šiaip iš tikrųjų, dėl gydymo galimybių taip yra, diagnostika mes ją turime. Viena iš didžiausių problemų yra, kaip mes pasiekiame gydytoją, tai čia yra mūsų didžiausias iššūkis, kad prieinamumas tikrai yra pakankamai sunkus pačių žmonių visuomenės. Ir dar turbūt vienas, ką labai tikrai norėčiau pabrėžti, kad labai trūksta tos psichologinės ar ne emocinės paramos patiems pacientams, ne tik tiems, kurie tarkim, būna diagnozuoti tik su širdies nepakankamumu, bet tiems, kuriems galbūt reikia praeiti tą kelionę, kur gyventi su dirbtiniu skleliu, ar ne, arba eiti kelionę tą pačią širdies transplantaciją. Tai šių paslaugų tikrai labai labai trūksta ir jos turėtų būti prieinamos visiems ir tiesiog jų labai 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 reikia. Aise, ačiū Jums, sveikatos, mes su profesorė Diena Žalėdonytė pakalbėsime plačiau apie ligą. Profesorė, matom, žmonių daug ar rūpinasi, kaip Jūs matot, pacientai savo širdimi, ar žino apie tokią ligą kaip širdies nepakankamumas? Man atrodo, kad šiandien galiu pasidžiaugti, kad tikrai viskas Lietuvoje gerėja. Ir jeigu mes palygintumėm situaciją prieš 10 metų ir dabar, tai tikrai žmonės daug daugiau žino apie širdies nepakankamumą, apskritai apie širdies ir kraujagyslių ligų prevenciją, kas ko gero yra svarbiausia, kalbant apie šios dienos akciją, nes tikrai esmė yra atkreipti žmonės ir jiem priminti esminius dalykus, kad visi turime širdį ir kad patys ją turim rūpintis. Sunku pasakyti, turbūt tos skaičius daug ar mažai serga širdies nepakankamų Lietuvoje, bet ta situacija, kokia Jūs pati matote? Situacija yra, nėra gera, jinai tikrai pacientų yra daug. Oficialiais duomenimis virš 145 tūkstančių, tai tikrai yra dideli skaičiai ir kiek jiems jiems prieinama pagalba, čia yra atskiras klausimas. Ir kaip greitai jie patinka pas kardiologą irgi atskiras klausimas. Aišku, reikia pasidžiaugti, kad turim prevenciniai programai natriurezinius peptidus, kad tikrai bet kur galima užregistruoti pacientų elektrokardiogramą. Šeimos gydytojas jau gali įvertinti, ar tikrai tas žmogus toj rizikoje, kad jam reikia tikrintis, ar jam nėra širdies nepakankamumo. Tas tikrai yra įmanoma visuose Lietuvos kampeliuose. Kaip Aisė sakė, labai trūksta ir tos psichologinės pagalbos su palaikymo. Taip, sunku, tai yra sunki liga visomis prasmėmis turbūt. Mes mažai žingsneliais einame link to, kad tas širdies nepakankamus sergantis pacientas tikrai aplink save turėtų visą specialistų ratą, kuris yra reikalingas. Nes tikrai kardiologo vien tik tai neužtenka, čia reikalinga visa komanda. Širdies nepakankamos slaugytojas reikia, kad būtų, kuris mokytų pacientą, kaip gyventi su liga, kaip vartoti vaistus, kokie vaistai tinkami, kaip pasikoreguoti dozes, tas jau yra prieinama. Socialinis darbuotojas. Tiek paciento, tiek jo šeimos palaikymas, kai žmogus jau serga, irgi yra be galo svarbus. Psichologinis turiu mintį, nes tikrai visa šeima tai yra traukiama. Tai liga yra visam gyvenimui, kurio žmogus nepasveiksta ir reikia tiesiog susitaikyti, išmokti su tuo gyventi. Plius kiti specialistai, kiti gydytojai, nes dažniausiai širdies nepakankamų sergantys pacientai, jie turi keletą ligų, tai polimorbidiniai pacientai, taip kad reikalinga visa komanda. Lydinti tokį pacientą. Paslaugos turi būti orientuotos aplink pacientą. Koks yra sergančiųjų amžius maždaug? Tai dažniausiai yra vyresnio amžiaus žmonių liga. Tai aišku, turbūt dėl to truputėlį ir sunkiau tą ligą valdyti, nes tai yra ir fizinio aktyvumo sumažėjimo problema, reabilitacijos klausimai, paslaugų prieinamumo klausimai, dažniausiai serga vyresni. Aišku, nežinau, ar amžius jaunėja, ar diagnostika kartais gerėja, mes tikrai turime ir jaunesnio amžiaus sergančiųjų. Ir Aistės pavyzdys rodo, kad tikrai jauni žmonės irgi serga, tai bet kada tas gali atsitikti, todėl bet kokiam amžiui turime rūpintis savo sveikatą. Dar kartą tik galiu pasakyti. Kaip reikia rūpintis savo širdimi, Jūsų pagrindiniai patarimai? Mano pagrindinis patarimas, pirmiausia, turime judėti. Sportuoti, būti aktyvus, kiek tos galimybės leidžia. Taip, labai svarbu mityba, ką mes valgome, ką mes įdedame į savo vidų. Ir trečias dalykas, tai turbūt mūsų emocinė būklė. Na, žiūrėti viską link pozityviai, tas labai svarbu. Ačiū Jums, to palinkėsime ir mūsų žiūrovams. Grįžtame į studiją Vilniuje. Dėkoju kolegijai Jūratijai, o eteryje kviečiu pasilikti kartu trumpą pertrauką čia, bet visai netrukus nagrinėsime situaciją, įtemptą situaciją Jungtinių Valstijų universitetuose.
apie tai, kad Jungtinių valstijų universitetuose tęsiasi susirėmimai tarp policijos ir palestiniečius palaikančių protestuotojų, kurie reikalauja nutraukti universitetų ryšius su Izraeliu. Ir nuo New Yorko iki Los Andželo protestai tęsiasi, o apie šių neramumų ištakas su užsienio naujienų redaktoriumi Vykintu Pugačiausku. Pasikalbėsime. Sveikas, Vykintai. Tai kaip ir apibūdintum tai, ką mes stebim dabar ir pačias šaknis, kaip iki to prieita? Na, visų pirma, gal galim netgi tiesiogiai pasižiūrėti, kas šiuo metu dedasi viename iš universitetų, Kalifornijos universitete Los Andželė. Tai yra šiuo metu, ten yra toj 5 valandos ryto, visą naktį policija bandė artėti, bandė veržtis prie barikadų, kurias studentai buvo susistatę ir jau kurį laiką buvo susistatę. Maždaug prieš valandą, bent jau tiek, kiek žinome, prasidėjo suėmimai, tai kaip ir daugiau kitų universitetų policija paskelbė šią vietą neteisėto susibūrimo vieta ir pareikalavo, kad studentai įsiskirstytų, studentai nesiskirstė. Ten buvo maždaug 500 žmonių viduje, tos stovyklėlės viduje ir dar apie porą tūkstančių išorėje. Mes nelabai žinom, kas buvo tie išorėje, nes į vidų patekimas paprastai yra kontroliuojamas, tai keli šimtai studentų tikrai žinome, kad šią naktį protestavo. Aš esu gyvenęs šitoje būtent šitame universitetinėme miestelėje, tikrai gražus ir atsipalaidavęs, Los Andželas, bet tai yra didelis miestelis. Ir čia, kontekstas čia yra labai svarbus. Šitame universitete yra 52 tūkstančiai studentų. Jeigu šiuo metu protestuoja 300, mes matome, kad vaizdai įspūdingi, policija, čia greitkelių policija Kalifornijoje dažnai to užsiima, sprogimai, tikrai tokie dramatiški vaizdai. Bet kontekstas yra toks, mes nežinome, kokio tai masto protestai, net universiteto mastu, mes nežinome, kiek jie atspindi bendrą studentų įsivaizdavimą ir mes nežinome juo labiau, kiek jie atspindi viso šalies nuotaikas. Yra tam tikrų skaičių, apie jos galėsime pakalbėti, bet kontekstas, kaip sakau, yra svarbu, tai nėra labai dideli protestai nei čia Los Andželė, nei per pastarąsias dienas New York'e ir kitur, bet jie yra labai matomi ir jie yra labai politiškai aštrus. Tai štai visi kalba apie tai, kad tai yra didžiausi studentų protestai nuo 68 metų bangos, bet taip nėra. Ko gero galima sakyti, kad tai yra didžiausi studentų protestai nuo 2020 metų. Prisiminkime Black Lives Matter, judėjimą už juodaodžių teisės po juodaodžio nužudimo Minneapolyje. Net ir to judėjimo mastų šie protestai kol kas nepasiekia, bet galime paklausyti, ką kalbėjo vienas iš 68 metų protestų dalyvių apie dinamiką, apie tai, kad ir tie protestai prasidėjo maži ir išplito. Ir tai, ką pastebi dabar mokslininkai tiriantys šiuos protestus, nes tai yra mokslininkai, kurie dabar jau savo universitetų miestelius tiria, socialinių mokslų mokslininkai, sako, kad sparta yra žymiai didesnė negu 68 metai per 2 savaitės. Pirmieji protestai po ilgo tokio virimo po paviršim prasidėjo balandžio 17-18, ir štai praėjo 2 savaitės ir turim 25 maždaug universitetus visoje Amerikoje. Tai štai greitis yra didelis, bet paklausykime 68 metų protestų dalyvio, ką jisai sako apie panašumus. Student protest is a very important part of building a larger movement. Studentų protestas labai svarbi dalis telkiant platesnį judėjimą. Mūsų atveju po Kolumbijos per 2 metus iki 70-ųjų pavasario universitetų protestų padaugėjo, o skaičiai pasiekė milijonus. Tada tai padėjo aukti didesniam antikariniam judėjimui. O iki 75-ųjų padėjome įstumti Jungtinės valstijas iš Vietnamo. Manau, tai istoriška, taip ir auga judėjimai. Manau, studentai dabar iš tikrųjų įplieskia kur kas didesnį judėjimą Gazos žudynėms stabdyti, o Jungtinių valstijų politikai paversti tokią, kuri būtų sąžiningesnė ir abipusiškesnė. Taip, tai Vykintai, girdimtą formuluotę Gazos žudynėms stabdyti, kokie iš esmės yra protestuojančių studentų reikalavimai?
Ir čia, atsakant į šitą klausimą, kaip tik tas 68 metų kontekstas yra svarbus. 68 metai buvo Vietnamo karas, tai yra karas, kurį kariavo Amerika. Dabar Amerika pabrėžtinai net nekariauja. Amerikos prezidentas sako, kad Izraelio lyderiui, kad tai yra klaida, tai ką jūs ruošiatės daryti, ypač jeigu štai vyksta polimas Rafahe, Pietų Gazoje. Bet yra ir dar vienas skirtumas, beje, 70-ame dešimtmetyje buvo šaukimas. Tai yra studentai galėjo būti pašaukti kariauti, nors jie to nenorėjo. Dabar tai yra karas, kuris kariaujamas svetur ir kitų. Ir čia, jeigu taip jau pasižiūrėtume, tokių karų pasaulyje yra labai daug. Ir netgi tokių karų, kurie kariaujami svetur su Amerikos ginklais ir Amerikos parama vienai pusiai. Tai čia yra keli aspektai. Kodėl staiga po daugybės metų, daugybės karų, kurie neišprovokodavo tokių protestų, žinoma, dabar yra socialinių tinklų poveikis, visi tą matom, visi matom savo telefonuose tą tokį staigumo jausmą, kai tu iš karto matai, kas dedasi pasaulyje. Bet yra ir kitas aspektas, dėl kurio labai daug protestų vyksta. Tai yra universitetų, privačių institucijų ryšiai su arba su ginklų gamintojais. Tiesą sakant, tas buvo ir 70-ame dešimtmetyje, arba su įvairiom Izraelio organizacijom, su Izraelio verslais, investicijos, kitokie ryšiai, patikos fondai ir daug dalykų. Ir studentai protestuoja didžiąją dalimi ne prieš tą geopolitinį paveikslą. Padariniai taip, yra geopolitiniai ir padariniai yra Amerikos politikai, bet jie dažnai protestuoja prieš tai, kas dedasi jų pačių universitetiniuose miesteliuose, prieš tų universitetų ryšius. Ir tiesą sakant, kai kurie universitetai ėmėsi būdų taikiai sutvarkyti, štai čia matome visokius tokius įtemptus susidūrimus, bet kai kurie universitetai tiesiog leido studentams išsisakyti ir protestai nurimdavo. Kai kur, priešingai, kai kur ir kita pusė, tai yra Izraelį remiančios organizacijos, užsipuldavo studentus protestuojančius už Palestiną. Tame pačiame štai tai, kas vyksta dabar Los Andžele, užvakar Izraelio remėjai užpuolė tą stovyklą ir dėl to šią naktį štai protestuotojai šaukia policijai, kur jūs buvote užvakar. Kitaip sakant, to pasidalijimo ir aspektų ir priežasčių yra labai daug, bet, vėlgi, kaip sakau, jeigu pasižiūrėtume į mastus, studentams, daugeliui studentų ir apklausos rodo, kad daugeliui studentų Izraelis ir Palestina tikrai nerūpi. Ir dėl to sakau, kad mes nežinome, ar tikrai tie protestai labai daug reprezentuoja. Naujausios apklausos sako, kad studentams labiau rūpi infliacija, sveikatos apsauga, brangus būstas, ginklai. Beje, tai yra ta karta, kuri iškilo iš to judėjimo, šita protestuojanti karta iškilo iš to judėjimo ir prieš ginklų smurtą, nes buvo visai neseniai Amerikoje moksleivių rengiami protestai prieš žudynės mokyklose, tai štai dabar jie išaugo ir eina protestuoti jau universitetuose. Ir kiti dalykai. Tai štai ir čia atsiveria daug tokio žaidimo politikai. Ar šitie protestai padarys įtaką politikai ar ne? Tai visgi koks vykintai tavo atsakymas būtų, ar padarys įtaką ypač kai jau lapkritį prezidento rinkimą? Keli svarbus aspektai. Vienas tai yra 68 metai. Vėlgi, kaip žinia, kandidatus į prezidentus partijos nominuoja partijų suvažiavimuose. Ir demokratų suvažiavimas šiais metais vyks Čikagoje ir 68 metais tas demokratų suvažiavimas vyko Čikagoje. Tai yra didžiulis renginys, sutraukiantis labai daug dėmesio. Ir 68 metais buvo tiek daug štai šitų tokių protestų prieš Vietnamo karą, kad buvo tikrai užplūdusi banga. Ir prezidentas Lyndonas Johnsonas ten paskelbė, kad jisai nesieks perrinkimo. Tai štai Amerikos politikoje šitie dalykai gali tik įsibėgėti iki vasaros. Žinoma, dabar visi laukia, kas bus visuose šituose universitetuose, nes diplomų įteikimo ceremonijos laukia protestai čia. Ir tada, žinoma, kas bus su politika. Bet yra labai daug kitų aspektų.
Respublikonai arba atskirtai konservatoriai seniai kritikuoja universitetus, kad, na, štai čia, na, drastiškai gniaužiama priešinga nuomonė, dabar jie patys pasisako už tai, kad reikia kuo greičiau doroti su šitais protestais, nes jie yra ir antisemitiniai, ir apskritai siūsti nacionalinę gvardiją. Štai kongreso vadovas prieš praeitą savaitę apsilankė Kolumbijos universitete, galim paklausyti, kaip griežtai jisai pasakė, kad negalima leisti tam keroti ir kai tai atsako pačios Kolumbijos viena studentė. Mano žinia studentams stovykloje, grįžkite į paskaitas ir baikite šitą nesąmonę. Jei norime diskusijos universitete apie šitų reikalų naudą, imkime to. Bet negalite bauginti kitų studentų ir versti jų neiti į paskaitas. Ar tai teisinga? Negi manote, kad teisinga. Liaukite švaistę savo tėvų pinigus. Mano universitetas, galima sakyti, studentams sako, kad turėtume mokytis apie praeities judėjimus, bet nieko iš jų nepasimokyti. Neturėtume iš savo išsilavinimo pasimti nieko, kas stumia veikti. Bet manau, kad išsilavinimas tam ir yra, ar ne? Kad suprastum, kaip žiūrėti į pasaulį, kad pasaulyje elgtumėsi pagal savo moralį ir vertybės, atitinkančias gautą išsilavinimą. Taigi manau, kad sumanimas studentams mokyti apie šiuos dalykus, bet iš to nieko nepasiimti yra be galo naivus požiūris. Na ir Joe Bidenas pats yra sukritikavęs tuos studentus, kurie 68 metais užiminėjo Kolumbijos universitetas, savo vienoje iš biografijų sakė, kad šunsnukiai užėmė pastatais, sako, aš neatsiprašinėsiu už tai, kad aš esu centristas. Taip, aš esu demokratas, bet aš esu centristas. Ir dėl to jis seniai jaučia spaudimą iš partijos kairiojo sparno, vat, ypač Palestinos rėmėjų. Bet jis kol kas tą atsilaiko, bet labai svarbus tokie aspektai. Bidenui laimėti reikia rinkėjų koalicijos. Ir arabų amerikiečių, ir juodaodžių amerikiečių, ir visur jo populiarumas mąžta. Kai kur, pavyzdžiui, Michigane, kur tikrai yra daug arabų kilmės amerikiečių, tai yra labai svarbi valstija rinkimams, jo populiarumas mąžta. Tarp jaunimo jo populiarumas irgi mąžta, per anuos rinkimus jis laimėjo, jo populiarumas buvo 23% didesnis negu Trumpo, dabar tik tai 8. Bet šitie protestai vyksta kol kas valstijose, kurios ar taip balsuos už Bideną, tai yra demokratų valstijose. Ten, kur na, vyksta rimtesnė kova, ko gero, tie protestai dar turėtų labiau pasireikšti. Tai štai matysim, ar tikrai na, jie turės didesnį poveikį politikai, bet žinoma, toks akmenukas bate ir vis augantis akmenukas bate Bidenui tai yra. Ačiū, Vykintai, už apžvalgą, o mes iš karto iš Jungtinių Valstijų universitetų sugrįžtam į Lietuvą, nusikelsim į Prienų rajono Skriaudžių miestelį, kuriame pagerbiami seneliai, senoliai ir ne tik, įvairūs krašto šviesuoliai ir būtent jiems skirti specialų suolelį, juos aplankė Rūta Ribačiauskinė. Labadiena Lietuva, esame Skriaudžių centrinėje aikštėje. Čia birželį vyks 360 metų miestelio minėjimo renginiai ir dabar pasakosime apie privačią iniciatyvę, apie tai, kokie čia suoleliai atsiranda ir kodėl būtent čia žino Pijus Brazauskas, jis yra ir kalendorių muziejaus įkūrėjas ir eksponatų davėjas pagrindinis. Tai sakykit, Pijau, kokia čia jūsų privati iniciatyva? Man labai prisiminė tas dalykas, kad Skriaudžiai buvo ir anksčiau tokie kultūros židinys. Labai smagu, kad Prienai davė remontą, padarė remontą. Remontavo šitos kultūros namus, atremontavo takutį šitą. Ir aš buvau pernai koncerte ir išeinu žiūriu, toks gražus takutis, kur atsisėsti, niekur nėra. Ir man mintis tokia kilo, sakau, nu reiktų suoliukų. Ir aš galvojau, vieną suoliuką padovanosiu. Nu, bet tai kas iš to vieno suoliuko? Pašnekinu vieną, antrą, trečią ir žinokite, tie skriaudiečiai, tokie malonų žmonės sutiko, bet didelių įkalbinėjimų be nieko. Ir va šiandien jau yra pastatyta 13 suoliukų. Ir jie bus kiekvieno žmogaus, kuris davė pinigus, jį užsakė ir kokią iniciatyvą. Ant kiekvieno suolelio bus užrašyta. Taip jau dabar ir pakalbėkim, kam bus skirti tie suoleliai, kokiems jūsų krašto čia šviesuoliams.
taip skriaudžiai tikrai labai daug garsių žmonių turi. Toks nedidelis atrodo miestelis, gal kitiem atrodytų nuskriaustas miestelis, bet čia gimė augo 3 habilituoti daktarai. Kiti žymus žmonės garsus, paprasčiausi daktarai tik tai. Paskui yra šita 18-20 metų vyriausybėje buvo gyveno tokie Leonai. Teisingumo ministras buvo čia. Kitas buvo vidaus reikalų ministras. Tai čia sakau, pilna tokių gražių žmonių, gabių ir skriaudžiai turi gyvuoti ir toliau. Kanklių ansamblių įkūrėjas reikalingas, pakalbinau, viską sako, savo seneliui bus. Paskui Angelė Vyšniauskaitė tokia, irgi garbi žmogus garsus, habilituota daktarė. Bet nebuvo kam, kad jinai būtų. Aš pakalbinu mokyklą šitą skriaudžių ir kalbėjau su pavaduotoja, sakau, va, čia tokia yra iniciatyva. Jau jie ten žinojo. Direktorius griebė telefoną iš jos. Čia kalba direktorius, žinokit, mes iš karto tikrai prižadam jums suoliuką nupirkti. Jau kam pats skiriat savo suoliuką? Kaip aš minėjau, kad labai daug skriaudžiuose garbių žmonių, labai daug šviesuolių. Tai mano tas suoliukas ir skiriamas skriaudžių kraštų šviesuoliams. Aš dėkoju Pijui Brazauskui, jis yra šios iniciatyvos autorius, įkvėpėjas. Jis yra skriaudžių kalendorių muziejaus irgi įkūrėjas. Ir šalia manęs dar yra Aidutė Jurešienė, kuri irgi prisidėjo prie iniciatyvos. Tai sakykit, kam dabar skyrėt tą vardinį suoliuką ar vieną ar du ir kodėl apsisprendė, kad reikia paukoti lėšų ir pastatyti tuos suoliukus? Na, turbūt pati iniciatyva yra labai graži ir mūsų šeima sutiko palaikyti. Tai vieną suoliuką mes skyrėm su savo broliu ir sese, Laimučiu ir Irena Grincevičiais. Tai tas suoliukas skirtas mūsų tolimam giminaičiui, Antanui Degučiui, taip pat kanklininkui ir ilgamečiui kanklių ansamblio dalyviui ir vadovui. Tai būtent vienas kanklininkams atminti. Kitas suoliukas skirtas Mortai Linkaitai. Tai mes čia kartu su vyru, būtent Gintautu Jurešium, na ir aš kartu kaip mecenatai dar vieną suoliuką pastatome atminti partizaniai Mortai Linkaitai. Nes, na, turbūt ta idėja kilo, kad garbus žmogus ir nebuvo daugiau kam. Vienas privatus fondas atsisakė tiesiog įfinansuoti, tai kažkaip, na, mes esame kilę iš jo krašto, buvę mokiniai mokyklos, tai tiesiog norėjome, na, kažkaip ir įamžinti tą atminimą garsių žmonių. Tai va, ta, būtent tokia iniciatyva. Nekilo klausimų, reikia, nereikia? Turbūt čia klausimų negali būti, čia vienareikšmiškai reikia, nes tai daroma ne vienai dienai, tai yra ilgalaikis projektas, na, kaip dabar madinga sakyti, bet iš esmės turbūt, na, ir žmogus, kai daro kiekvieną idėją, turbūt ją reikia palaikyti, tai tikrai, na, ta būtent Pijaus Brazausko idėja ir jo iniciatyva, užsidėgymas, tai vienareikšmiškai reikia ir, na, prisidedam prie įdomios ir prasmingos iniciatyvos. Ačiū, tai buvo Aidutė Jurešienė, jie yra viena iš mecenačių. Ir dar šalia manęs yra Vaclovas Ramanauskas, jis yra Veiverių seniūnas. Sakykit, ši aikštė yra pagrindinė aikštė. Ar ją dar ketinama kažkaip tvarkyti ir apskritai, kiek svarbu tokia privati iniciatyva, na, jūsų, na, tarkim, jūsų šiame krašte? Ypatingai reikšminga ši vieta, tai yra skriaudžiam, tai yra pagrindinė vieta, kur gali žmonės susirinkti, šventę švęsti, nes yra pagrindinis pastatas, kultūrinis židinys ir mokslo židinys šiame pastate. Todėl aš džiaugiuosi ir mūsų vadovais Prienų savivaldybės, kurie matė, kad mūsų skriaudžio kultūros ir gyventojai prisideda prie kultūrinio gyvenimo aktyvus ir todėl sakė, reikia
reikia renovuoti šį pastatą, todėl aš tuo džiaugiuosi. Ir toliau, kas nuo karto, ta renovacija matoma ir, kaip sako, ne tik pastato, bet pati erdvė, kur matydamas pėjų, žinoma, kaip jis minėjo, pamatęs tai tokią gražius darbus, sako, padarysiu tuos suolelius. Į mane kreipėsi. Smagu turėti tokį žmogų, kuris, na, užveda kitus. Šiaip džiaugsminga, tegu ir užsikrečia kiti. Dalis po dalį, ranką ištiesdamas vienas kitam, gali padaryti didelius darbus. Ačiū. Tai buvo Vasilas Ramanauskas, jis yra Veiverių seniūnas. Ir ant kiekvieno suolelio bus informacija, kam skirtas tas suolelis. Ir be abejo, bus informacija, kurie turi išmaniuosius telefonus, galės tikrai ją parsisiųsti ir pasiskaityti, kasgi tai yra per suoleliai ir kam jie yra skirti. Dėkoju Rūtai, o po mažiau nei 2 minučių naujausios žinios. Likite kartu. Antrieji prezidentai. Greitai atrodo, kad bėga laikas, bet jau liko mažiau nei savaitė iki Eurovizijos pradžios ir pirmasis pusfinalis įvyks jau ateinantį antradienį, kur ir pasirodys Lietuvos atstovas Sylvester Belt. Jis jau antrą kartą ir sceną Eurovizijos išbandė repeticijoje, kokie Lietuvos delegacijos įspūdžiai ir lūkesčiai. Tiesiogiai iš Malmės, dabar sužinosime, keliamės į Švediją, kur dirba kolega Tadas Paškevičius. Tai sveikas, Tadai, kaip komanda ir tu pats, matyt, irgi iš arti matei, vertina tą vaizdą scenoje pasirodymo Lietuvos, nes pasirodė jau ir trumpos ištraukos. Labai diena, Lietuva. Visa delegacija yra pakankamai patenkinta tuo, koks yra vaizdas ekrane. Reikia nepamiršti, kad Eurovizija visų pirma yra televizinis konkursas ir didžioji dalis žiūrovų tą pasirodymą stebės per televiziją. Tai visi yra daug maž patenkinti, prisimename, dar po pirmosios repeticijos Silvestras sakė, kad jis verkia iš džiaugsmo matydamas, koks yra tas Lietuvos pasirodymas šiai akimirkai. Buvo tam tikri dalykai pataisyti, turbūt iki to tobulumo visada dar galima dirbti ir maždaug nuotaikos tokios ir buvo, ką teko girdėti po delegacijos, kad na, dar čia galbūt šitą reikia patobulinti, dar kitą reikia patobulinti, bet bendrai paėmus bendras tas paveikslas, net ir mano akim, tikrai yra labai geras, net ir lyginant su tuo, ką mes matėme, pavyzdžiui, Lietuvos atrankos finale Klaipėdoje. Apie tai, kaip pasirodymą vertina viena iš jo kūrėjų, atlikėja Jessica Shy, kuri yra ir dainos bendraautorė, galime dabar pasiklausyti, vakar su ją kalbėjausi iš Malmės arenos. Mes labai džiaugiamės, kad mums telieka prikibinėti prie tokių mažų slėkiukų detalių, kur turbūt žmogui žiūrinčiam pirmą kartą ir vieną kartą ypatingai tikrai net neužkliūtų. Tai faina, kad viskas tikrai dėliojas ir su mūsų, nežinau, sąlygom turimom tikrai viskas max, jau kiek gali būti išspausta, ištvarkyta, išvalyta, nu, vat, sakau, keletas dalykų teliko, dėl ko prašom paskutinius komentarus, bet džiugina, džiugina rezultatas, tikiuosi, ir jūs džiugins prie televizorių ekranų. Tai jau visai netrukus ateinantį antradienį ekranuose ir galėsim išvysti, girdim tą optimizmą ir daug ką matyti, tai tikrai labai džiugina, bet tadai dar kas su Eurovizija susijusi, ir čia jau ne apie Lietuvą kalbant, tai kad yra ir tam tikrų politinių aspektų, propalestinietiškai nusteikusios grupės planuoja ir Eurovizijos savaitės metu Malmės centre rengti demonstracijas. Kas daugiau apie tai aišku? Kad tų demonstracijų bus, kaip ir buvo aišku, mes jau važiuodami čia apie tai žinojome, bet galbūt tą vat, pagrindinę naujieną, kuri šiek tiek vėliau sukrėtė, nors ji irgi tarsi buvo apie ją rašama, bet dabar jau yra patvirtinta, kad tai įvyks. Rytoj bus kaip tik organizuojamas prieš musulmonus nukreiptas protestas, kuriuo metu bus deginamas Koranas vienoje iš pagrindinių Malmės aikščių. Tai bet kokiu atveju, tai be jokios abejonės, mus verčia nerimauti šiek tiek, todėl kad ir taip
bendras tas politinis fonas yra toksai, kad na, yra labai daug nepatenkintų ir šiame mieste, kuris turi didelę musulmonų bendruomenę tuo, kad Eurovizijoje dalyvauja Izraelis, tai pasižiūrėsime, ar tie nepatenkintieji nebus dar labiau kažkaip taip pakurstyti. Neseniai pasirodė Švedijos policijos ataskaita, kurioje teigiama, kad Švedija yra ir prioritetinis, ir teisėtas taikinys islamistinių įvairių organizacijų požiūrių, nes jos Švedija žiūri kaip į islamofobišką valstybę. Taip jokios abejonės visą tai kelia nerimą. Mes norėtume kuo ramiau, kad viskas praeitų. Be jokios abejonės, kas sakoma iš Švedijos pareigūnų, kad tie, kurie planuoja protestuoti prieš Izraelio dalyvavimą, tie, kurie planuoja deginti Koraną, kad visa tai yra saviraiškos laisvė ir tos demonstracijos turi būti leidžiamos, bet be jokios abejonės tai kelia didelį nerimą. Be tų politinių momentų ir politinio fono, kuo dar pasižymi Malmė, kiek joje vaikštant po ją jaučiama, kad tikrai čia eurovizinis šių metų miestas ir kad čia jau čia pat tas jau didžioji Eurovizija ir jos tiek pusfinaliai, tiek finalas? Na, šiuo metu aš esu tokiam parkelyje šalia jūros, tai čia galbūt nepasakysi, kad jaustis į Euroviziją, bet kai nueini miesto centrą, vis dėlto tų iškabų yra. Jų nėra tiek jau daug, kad galvotum, kad nujaučia ant kiekvieno kampo. Yra tokių gatvelių, kur eini ir tarsi nėra jokių ženklų, kad vyksta Eurovizija, bet tada pasižiūri į vitriną, pasižiūri į langą, ar ten kažkokia vėliavėlė įdėta. Netaip seniai šią savaitę atsidarė ABBA pasaulis, tai yra paroda skirta legendiniai švedų grupiai, kuri prieš 50 metų laimėjo Euroviziją. Tai tų eurovizinio dekoracijų vis po truputį daugėja ir tikėtina, kad jau tą paskutinę eurovizinę savaitę, kai konkursas bus atidarytas ir kai vyks pagrindiniai šou, viso to jausmo bus dar daugiau. O turistų žmonių gerbėjų Eurovizijos reikia eilėse palaukti? Tiesą sakant, nėra taip, kad kol kas man būtų tekę matyti tų Eurovizijos fanų, kuriuos mes įprastai matome prieš finalus ar pusfinalius, kurie eina apsirengę savo šalių spalvomis, demonstruoja išskirtinius kostiumus ir panašiai. Kol kas viskas labai paprastai, turbūt, na, didžioji dalis gerbėjų šiaip dar ir neatvažiavo, nes tiesiog, nu, ką čia veikti? Delegacijoms taip, yra repeticijos, yra įvairios programos, yra pasiruošimo darbai. Na, o gerbėjams vis dėlto pagrindinis šou ir pagrindiniai įvykiai nusimato kitą savaitę, tai yra du pusfinaliai antradienį ir ketvirtadienį ir, žinoma, finalas šeštadienį. Dėkoju tau, Tadai, už naujausią informaciją. Sėkmės stebint įvykius Eurovizijoje iš arti ir tikrai dar kitą savaitę ne kartą bendrausim arba girdėsim reportažus. O čia eteryje apie Lietuvos bibliotekas. Toliau kasmet nurašoma apie 2 milijonai nusidėvėjusių skaitytojų poreikių netitinkančių ar netinkamų leidinių. Ir štai dabar visiems jums mėgstantiems knygas gera naujiena. Iki šiol nebereikalingas knygas bibliotekoms tekdavo tiesiog naikinti arba aukcionuose parduoti, bet šią tvarką nuspręsta keisti ir nurašytas knygas dabar bus galima dovanoti. Plačiau apie tai kolegė Kristina Karlonė. Kauno Žalino biblioteko ir jos fonduose yra daugiau kaip 1,5 milijono skirtingų knygų ir leidinių. Nuo šių metų nurašytas nebereikalingas knygas bus galima neatlygintinai dovanoti fiziniams ar juridiniams asmenims. Apie tai kalbuosi su Ažolino bibliotekos vadove ir apskričių bibliotekos asociacijos pirmininkė Edita Urbonavičienė. Labą dieną. Sveiki. Sakykit, tai kiek maždaug Ažolino bibliotekoje per metus yra nurašoma skirtingų knygų ar leidinių? Mes nurašome apie 30-50 tūkstančių dokumentų priklausomai nuo to, kiek tais metais komplektavome. O tai priklauso nuo to, koks yra skiriamas finansavimas dokumentams įsigyti. Dar norėčiau paminėti Lietuvos bibliotekų statistiką, nes vidutiniškai per metus visose Lietuvos bibliotekose mes turime apie 47 milijonus dokumentų, iš kurių nurašome tik tai apie 4,5%. Nors tarptautinės bibliotekų rekomendacijos pasaulyje yra nurašyti apie 8%. Tai mes to lygio nepasiekėme, nurašome gerokai mažiau. Kokie yra kriterijai taikomi, pagal ką yra nusprendžiama, kad jau leidinį knygą, na, reikėtų nurašyti?
Tai visų pirma, jisai turėtų būti fiziškai nusidėvėjęs, nebeaktualus ar na, visiškai skaitytojo sugadintas ar prarastas leidinys. Tokiais atvejais pagal vidinės tvarkas, parengtas vadovaujantis, aišku, vyriausybės priimtais teisės aktais ar kultūros ministro įsakymais, mes įvertiname ir sprendžiame ar nurašyti tą leidinį, ar palikti jį toliau skaitytojams lentynose. Tai tos populiariausios knygos, kurias labai daug žmonių skaito, ar ne, ir lapus gal išpliešo nuo dažno vartimo, tai turbūt greičiausiai ir yra nurašomos. Dažniausiai iš tiesų mes nurašome sovietmečių pirktas įsigytas knygas, jos gali turėti ir propagandinio turinio, gali būti turiniu nebeaktualios ir skaitytojų nebeužsakomos ir visiškai nebeklausios. Be abejo, tai patektų tokie leidiniai kaip ir Windows 1996, kurių, sakykime, turėjome 13 egzempliorių, o šiandien tai yra visiškai nebeaktualu ir mes pasiliekame vieną. Vieną mes, kaip Ąžuolyno biblioteka, privalome turėti, nes saugome nacionalinį archyvinį fondą ir kiekviena Lietuvoje išleista knyga yra tiek nacionalinėje bibliotekoje, tiek pas mus. Tai bet kuriuo atveju niekada nebus taip, kad skaitytojas Lietuvoje negalės rasti knygos. Ji bus kažkurioje bibliotekoje, vis tiek ji bus saugoma. Na, jeigu jau yra nusprendžiama knygą, leidinį nurašyti, kokie procesai būdavo iki šiol? Kas toliau su to leidiniu buvo daroma? Tai kai jau įvertinam, kas jam yra nutikę ir nusprendžiame jį nurašyti, tai galima skelbti aukcioną ir parduoti aukciono metu, ką mes darome ir su kitu turtu, ar tai būtų kėdės, ar stalas, spinta, ar bet koks turtas bibliotekos įsigytas. Ar daug atsiranda dalyvaujančių aukcionuose dėl knygų? Windows 1909. Tai va, dar norėjau pasakyti, kad tai nėra aktualu. Aukciono organizuoti reikalauja daug išteklių ir tai yra daug brangiau, negu tikėtis parduoti tą knygą. Tai dažniausiai sprendimas būdavo ne aukciono būdu parduoti, o vežti jas utilizuoti. Vienu laiku būdavo taip, kad utilizavimas vykdavo nemokamai, na, mes tiesiog priduodam, paskui dar laikas buvo tualetinio popieriaus perdirbto gaudavom, o dabar mes turime primokėti papildomai, duodami utilizavimui leidinius. Dabar yra priimtas sprendimas, kad bus galima neatlygintinai atiduoti nurašytas knygas. Teigiamas sprendimas? Manau, kad taip, nes knygai bus suteiktas antras gyvenimas. Jeigu mes nusprendžiame, kad tai yra nebeaktualu, nes bibliotekų fondo paskirtis turėti paklausius leidinius, kurie skaitytojams labiausiai yra reikalingi, na, o viena ar kita knyga, jinai gali būti panaudota menininkų, kūryboms, instaliacijoms ar kitoms veikloms. Anksčiau tai būdavo nepalankiai vertinama visuomenės ir aš labai gerai tą suprantu. Mes lietuviai vertiname knygą duona ir arklį. Turbūt nesuklysiu, taip sakydama. Bet šiuo atveju knyga, kuri kad ir ta Windows 97 ar Lenino raštai, kuri nėra mums aktuali, jinai gali turėti kitą išraišką ir, sakyčiau, turėtų būti palankiai priimta. Tai jūs turite mintyje menininkų darbus, kai yra statomi, nežinau, iš knygų bokštai ar karpomos naigės, ar kas bebūtų, ar ne? Na, įvairių dalykų menininkai sugalvoja. Tiesiog anksčiau negalėdavome tam skirti knygų, nes jos turėjo būti tik tai utilizuojamos. O dabar menininkai galės kurti įvairias instaliacijas. Be menininkų, ar dar kažkokios įstaigos, ar žmonės kreipiasi, galbūt jūs gal turite nebereikalingų knygų, gal jie, nežinau, kitiems tikslams dar nori panaudoti? Dabar yra labai populiaru knygo lentynomis apstatyti ir kavines, ir parduotuvės, netgi zoologijos sodę mačiau. Tai arba perka tas knygas, bet jeigu nenori, kad būtų skaitomos, tai yra brangi investicija, tuomet matyt, kad kreipiasi į bibliotekas, bet iki šiol mes neturėdavome teisės tokių knygų perduoti. Turėjome tik tai mainų fondą, kuriame knygos galėjo
galėjo būti perdotos iš juridinių asmenų juridiniams asmenims, dažniausiai biudžetinėme sektoriuje. Nes galbūt viena biblioteka vienos knygos turi daugiau, o kita turi mažiau, tai mes galėdavome mainytis tuo valstybės turtu. O šiaip skaitytojai dovanoja knygų bibliotekoms. Tai tokias knygas mes galime padovanoti ir kitiems, tiksliau, na, būti tuo tarpininku. Mainytoju. Taip. Ačiū labai Jums už pokalbį, kalbėjomės apie priimtą sprendimą, kad nuo šiol nurašytas knygas bus galima neatlygintinai perduoti fiziniams ar juridiniams asmenims ir per metus Lietuvoje maždaug yra nurašoma apie 2 milijonus skirtingų leidinių. Tęsiame laidą gabus vaikas, sakom kartais apie kai kuriuos štai vaikus, kurie galbūt labai moksluose gerai pasirodo, galbūt kažkokiam savo pomėgyje. Bet štai kaip specialistai mato gabus vaikus ir kokių įgūdžių reikia galbūt tėvams, galbūt mokytojams, norint stiprinti vaiko gabumus, mes dabar apžvelgsime su Vytauto Didžiojo universiteto švietimo akademijos gabių vaikų ugdymo centro Gifted vadove Dileta Tindžiulienė. Labą dieną. Labą dieną. Tai tikrai atrodytų kiekvienas vaikas juk savaip gabus. Kaip vis dėlto galima apibrėžti tuos gabumus ir štai, kad ką reiškia, kad vienas vaikas galbūt gabesnis už kitą? Pats sunkiausias klausimas, kokį galėtumėt užduoti. Iš tikrųjų, išskirti yra labai sunku, bet pastebėti turbūt galima dėl to, kad gabus vaikas pirmiausiai lenkia savo bendramžius brandžių mąstymų, kūrybiškumu, galbūt savo gebėjimais, savo pasiekimais mokykloje, nors nebūtinai. Jisai gali kaip tik tai būti nepatogus vaikas mokykloje, nes jam maža iššūkio. Tai vat gabus vaikai yra tie, kurie ateityje bus mūsų šalies lyderiai, taps mokslininkais, gydytojais, juos reikia ugdyti ir negailėti jiems iššūkio. Kaip ir norėjau tą ir pabrėžti, kad štai sakot, bus ateityje vienokia ir kitokia, bet tam, kad jie tokiais būtų, reikia matyti pastebėti pirmiausia tą gabumą ir tuomet nepaleisti jo kažkaip padėti, jį puoselėti. Tai kaip visų pirma tiems gal ir tėvams arčiausiai vaikų esantiems, jų ypač pirmaisiais gyvenimo metais, patartumėt, kaip pastebėti, kad vaikas štai gabus galbūt kažkurioje srityje labiau negu kiti bendraamžiai? Na, aš galvoju, kad kiekvienai mamai savo vaikas yra pats gabiausias ir geriausias. Mūsų, kadangi atstovauju Gifted centrą, tai galiu pasakyti, kad mūsų centrą labai dažnai atveda tėvai patys. Taip pat patarė mokytojai ir kaip pastebėti, na, manau, kad labai paprasta, tas gabus vaikas, jisai užduoda kitokius klausimus, jisai domėjimosi laukas truputėlį skiriasi nuo kitų, jisai brandesnis, kūrybiškesnis, na, kaip kartai sako, vat, klausia ir negi tokių klausimų, į kuriuos mes neturime atsakymą. Tai kaip tuomet jau elgtis pastebėjus tą gabumą, kad tuo pačiu jį leisti vaikui skleisti, tobulėti, štai kažkokį iššūkį tai keltų, bet tuo pačiu galbūt ir neužkraunant per daug spaudimo, nes štai galbūt tėvai gali pradėti sakyti, štai tau labai gerai sekasi matematika, būsi mokslininkas, visur pradėti visus būrelius užrašyti, galbūt vaikas to visai net nenori, gal nori menų. Tai pirmiausia, reikia atsiklausti vaiko, kam jisai gabus ir mes siūlome stiprinti stipriasias vaiko pusės. Dažnai tėvai samdo korepetitorius, kad užpildytų silpnasias pusės, bet tegul atkreipia geriau dėmesį ten, kur vaikas yra stiprus. Ir padėti jam aukti, tiesiog teisingai nukreipti. Teisingai nukreipti ir kelti iššūkius, ką jūs ir prieš tai minėjot, kokie tie iššūkiai galėtų būti tie iššūkiai skatinantys tobulėti. Na, tai čia greičiausiai tai mokykloje reikalinga, kadangi mokykloje dažniausiai dirbama pagal bendrąsias ugdymo programas, ar ne, tai yra visiems vaikams skirtos. Gabiems vaikams to yra maža, todėl jiems reikalinga plačiau, daugiau, giliau. Tai vat mūsų centre mes turime kaip tik tai tokių vat mokytojų, dirba daugiau kaip 50 mokytojų ir jie yra savo srities specialistai. Taip pat tie vaikai turi emocinių galbūt kažkokių tai
iššūkių, ar ne, ar problemų. Tai mūsų centre dirba daugiau kaip 12 psichologų, kurie padeda tiek tėvams, tiek vaikams, tiek mokytojams spręsti įvairius klausimus susijusius su būtent vaiko gabumų vystymu. Ar įmanoma, kad štai mokykloje vienas mokytojas irgi pajėgtų atspindėti tuos ir pastebėti vaikų gabumus? Dažniausiai vis tiek yra 30 arba šiek tiek mažiau mokinių klasė prieš akis. Taip, labai sunku, bet mūsų mokytojai yra labai geri ir jie dažnai pastebi. Ir tie mokytojai, kurie atsiunčia vaikus į mūsų centrą, pastebėję savo gabiosius, dažnai tie vaikai ir patenka čia ir mokosi jau, vat, bus penktas rugsėjis. Ar pastebėjot kokių nors sklandančių mitų apie vaikų gabumus, kad štai kaip įsivaizduojami jie yra, galbūt galvoja, nieko nereikia daryti, jei gabus, tai ir pats viską padarys? Čia didžiausia klaida. Iš tikrųjų reikia ugdyti, nes intelektas ir irgi gabumai yra kaip raumuoji, reikia treniruoti. Na, turbūt sutiksite, kad jeigu gabus sportininkas, visi mes mokame bėgioti, bet tam, kad bėgiotų geriausiai, tai reikia labai daug įdėti darbo ir jėgų atiduoti, ar ne, ir mes laviname tuos pačius geriausius. Tai vat moksle irgi taip pat reikia įdėti juos kiek galima daugiau. Ir gabus vaikai yra taip pat specialiųjų poreikių vaikai ir jiems reikalinga pagalba, taip kaip ir mokymosi sunkumų turintiems vaikams, lygiai taip pat. Ir ką minėjot, taip pat svarbu ir ta psichologinė parama, nes įsivaizduoju, kad iššūkių irgi visokių gali būti, kai kurie štai gerai mokosi mokiniai, jiems, pavyzdžiui, pradeda tyčiotis, kiti prasčiau besimokantis, taip. Irgi tam tikrą spaudimą atlaikyti tenka. Taip, žinoma, tie vaikai susiduria su nemažais iššūkiais ir jiems galbūt net nepatogu pasirodyti gabiais ir jie užsisklendžia kažkur tai ir neatsiveria, nes bendramžiai gali iš jų tyčiotis. Ar skiriasi tie gabumai ir kaip reiktų prieiti prie skirtingo amžiaus gabių vaikų, nes vėlgi, turbūt, kai visiškai mažas vaikas pirmaisiais savo gyvenimo metais ir tik pradeda išriškėti tie gabumai ir jau vėlesni, paauglys, pavyzdžiui, vėlgi, turbūt, skirtingos metodikos gali būti taikomos. Taip, kuo mažesnis vaikas, tuo yra lengviau su juo, jisai drasus, jį lengviau atskleisti, o paauglys jau daro savo. Tai patarimai tėvams pastebėti, kad ir kuriuo matyt metu būtų, ar ne, paauglį, jeigu tėvai aptiko, kad paauglys, bet labai gabus, nevėlu irgi dar užčiuopti. Žinoma, niekada nevėlu, visada galima. Tai ačiū Jums, kad už tą motyvacijos matyti tokį pliūpsnį tėvams, kad pastebėti niekada nevėlų savo vaikų gabumus ir juos puoselėti. Dileta Tindžiulienė viešėjo mūsų studijoje, o dabar kviečiu Jus sužinoti toliau laidoje apie orus. Tikrai nebijoju, kad daug jieno pokalbiuose orai ir ta saulė šiluma tikrai vienai par kitaip atsispindi, tad ar tai tęsis ir artimiausias dienas, dabar apžvelg sinoptikė Ineta Daunoravičiūtė. Šiandien turėtų sušilti daug kur iki 20-25 laipsnių šilumos, o pietvakarinėje šalies pusėje tai bus ir dar malonesnė šilumo, ten ir iki 27 galim tikėtis, kaip ir vakar dieną pietiniuose kai kur sušilo iki beveik 27, taip ir šiandien ten turėtų būti šiltesnė diena. Artimiausią naktį orai išliks labai panašus, tai naktis turėtų būti sausa, vis dar tas pats anticiklonas mūsų orus lemia, šiek tiek galbūt žemesnių, tankesnių debesų turėtų pasirodyti, bet labai nedaug. Ir toliau rytų krypties vėjas išsilaiko, naktį bus tikrai nestiprus, o temperatūra nakties metu pakankamai šilta bus, tai nekris labai sparčiai, svyruos tarp 6-11 laipsnių šilumos. Rytojaus dieną orai vėl nesikeičia, tai vėl sausa diena ir be lietaus, su rytų krypties vidutinio stiprumo vėju, o temperatūra rytoj dieną irgi vasariška, gal keliais laipsniais bus jau vėsiau, bet apie 19-24 laipsnių šilumos turėtų būti ir vėl šilčiausia pietvakariniuose šalies rajonuose. Šeštadienio naktį irgi situacija nesikeičia, tai vat aukštos lėgio sistema ir rytus nuo Lietuvos, tai gali matyti, kad na, niekur nesimato lietaus ir šeštadienio naktį, tai vis dar sausa, vėjas daugiau įgauna pietryčių kryptį, irgi nakties metu bus visai nestiprus, o temperatūra svyruos irgi vėl tarp 5-10 laipsnių šilumos, tai pakankamai dar tokia šilta naktis. Šeštadienio diena irgi savaitgalį turėsime gražius orus, bent jau tikrai šeštadienį, vis dar anticiklonas, jau vėjas šiek tiek besikeičiančios krypties, tai jau ir temperatūra šiek tiek keis.
daug kur vis tiek turėtų dar sušilti iki 18-23 laipsnių šilumos, tačiau ties pajūriu, pasisukus vėjui nuo jūros, tai turėtų būti keliais laipsniais vėsiau ir ten sušils iki 16-17 laipsnių šilumos, bet bendrai tikrai dar tokia šilta, graži diena. Sekmadienio naktis, irgi paskutinė tokia naktis, kuri bus sausa, nes vėliau jau atkeliaus lietus, vėjas įgauna daugiau vakarinių krypčių, bus irgi visai nestiprus nakties metu ir temperatūra bus šiek tiek jau gaivesnė naktį, turėtų pažemėti iki 3-8 laipsnių šilumos, tai vėsiausia naktis ties šiauriniais Lietuvos rajonais. Ir sekmadienio dieną orai norėjo jau truputį keisis, kadangi iš vakarų priartėja lietaus zona, tai jau vietomis turėtume sulaukti trumpo nedidelio lietaus, daugiau šiaurinių krypčių vėjai įsivyraus, visai irgi dar nestiprus, bet tas lietus neturėtų sugadinti dienos, nes temperatūra irgi dar tikrai tokia maloni tarp tų pačių 18-23 laipsnių šilumos, tai tikrai šilta ir nors ir palaistys ir dulkės šiek tiek nuplaus trumpas lietus, bet diena tikrai turėtų būti nebloga. Pirmadienio naktis, vėlgi lietaus tikimybė išlieka, tačiau ne visur, daugiau ties rytiniais, galbūt kai kur ties pietiniais rajonai šiek tiek, nes va, žemesnio slėgio sistema į vakarus nuo Lietuvos, tai šiek tiek lietaus galim tikėtis, bet tikrai tokio trumpo daugiau nedidelio, vėjai daugiau bus šiaurės rytų krypties, irgi nestiprus ir na, vis tiek ta aukštos slėgio sistema šiauriau Lietuvos, tai visai naktis irgi dar tokia nebloga, nemažai pragėdų. Tačiau temperatūra kris sparčiau ir turėtų nukristi iki 2-7 laipsnių šilumos, tai čia jau atsiranda šalnų tikimybė. Ir jie atsiranda daugiau šiaurinėse šalies rajonuose, kai kur dirvos paviršiai galim tikėtis ir silpnų šalnų. Pirmadienio diena visai irgi maloni, nors irgi į vakarus nuo Lietuvos tas pats ciklonas sukasi, tai vat pietinius Lietuvos rajonus užkabina toks nedidelis daugiau trumpas lietus, visur kitur turėtų irgi būti sausesnė diena su šiaurės rytų krypties vidutinio stiprumo vėju, o temperatūra tai jau vasariška šiluma turėtų pasitraukti, bet vis tiek maloni tokie tarp 13-18 laipsnių šilumos, galima sakyti, kad tokia pavasariška temperatūra turėtų būti pirmadienio dieną. Antradienis irgi labai panašus, tačiau jau be lietaus, tiek antradienio naktis, tiek diena turėtų būti sausesnė, vėl mūsų orus lemia aukštos slėgio sistema, kuri yra šiauriau Lietuvos, tai be lietaus sausa, nemažai pragiedrulių ir saulės, rytų krypties vėjas pučia irgi vidutinio stiprumo. Na, o temperatūra tai nakties metu irgi iki tų pačių 3-8 laipsnių šilumos turėtų nukristi, o antradienio dieną tai vėlgi šils iki pavasariškos 13-18 laipsnių šilumos. Ir kitos savaitės viduryje orai jau truputį turėtų keistis, kadangi iš vakarų slenka atmosferos frontas, tai vat kitos savaitės viduryje mūsų gausesnis lietus turėtų palaistyti ir pasiekti jau daugelį šalies rajonų, žemesni debesis su lietumi. Ir aplamai antros savaitės pusėje turėtų dažniau tas lietus lankytis, o temperatūra tai iš tikrųjų kažkokio didelio orų atvėsimo neturėtų būti, bet laikysis tikrai pavasariškai šilti orai. O jei nepaisant šiltų orų vis tiek neapleidžiate muziejų lankymo, tai dabar nukelsime jūs į vieną turtingų kultūrinių gyvenimų garsėjančio Londono meno gerbėjai. Šiandien traukia į Britų muziejų, kur atidaroma paroda atspindinti paskutinius renesanso genijaus Michelangelo gyvenimo dešimtmečius, jie praleisti Romoje. Tokį jį nupiešė amžininkas Danielė da Volterra. Michelangelas 1534 metais išvyko iš gimtosios Florencijos į Romą, pakviestas popiežiaus Klemenso VII, kad ištapytų Siksto koplyčią. Žinome Michelangelą kaip Pietos Dovido kūrėją, bet jis juos sukūrė 3-4 dešimtmetyje. Ekspozicija atsako į klausimą, kas nutiko po to. Siksto koplyčios tapyba suteikė Michelangelui garsiausio Europoje menininko reputaciją. Norime pažvelgti, kaip jis gyveno su tokia reputacija. Michelangelo gyvenimas tiems laikams buvo labai ilgas. Jis mirė 88 ir kūrė visą gyvenimą. Romoje nutapė paskutinio teismo freską Siksto koplyčioje, kur prieš kelis dešimtmečius kūrė pakviestas kito popiežiaus Julijaus II.
Parodoje eksponuojami freskos, paskutinis teismas ir kiti eskizai, laiškai, vienas iš išlikusių piešinių. Epifanija buvo didelis darbas. Jį Michelangelo sukūrė tikriausiai 16 amžiaus viduryje. Siksto koplyčios luboms, paskutiniam teismui, jis sukūrė šimtus eskizų, bet šis vienintelis išlikęs visas. Mat šie eskizai buvo dideli, daug kilnoti, naudoti, todėl jiems nebuvo lemta išlikti. Mums pasisekė, jį turime ir kartu demonstruojame paveikslą, kuris pagal jį nutapytas. Paroda atspindi, kas rūpėjo Renesanso genijui, kurį kai kurie amžininkai vadino dieviškojų. Tai kasdieniai rūpesčiai dėl pinigų, bet labiausiai dėl dinastijos. Michelangelas laikė save kilmingu, labai norėjo, kad giminės linija tęstųsi, apie tai rašo laiškuose. Visą diskusijų apie meną nerasite. Dar vienas laiškuose akivaizdus dalykas – laipsniškas nuosmukis. Iš pradžių graži rašysena ir ypač jaudinantis paskutinis parašas, kai anksčiau be vargo, virtuoziškai per popierių slydusiai rankai sunku plunksna išvedžioti vardą. Michelangelas rašė sūnėnui Leonardui Buonaročiui. Paskutinis laiškas rašytas genijaus vardu, bet jame, kaip manoma, paskutinis žinomas Michelangelo parašas prieš pat mirtį 1564 metų vasarį. Paroda veiks iki Liepos pabaigos. Ne parodoje, bet socialinių tinklų apžvalgoje apsilankyti dabar ir paklausyti. Kviečiame jūs, Gabrielė Klauniūnaitė studijoje. Sveika, Gabrielė. Labas, mano. Tai pirmiausia apie Odesą, ar tai, kad čia jau kelinta para tęsiasi apšaudimai? Ir kelinta para mes kalbame socialiniuose tinkluose apie tai, ką daro Rusija Odesoje. Tiesa, tai yra ne vienintelis, beje, kas abejonės miestas, kurį puola Rusija ir sako, kad ukrainiečiai šiandien iš tikrųjų daug reaguoja į naktines atakas, dalyjasi kraupiais vaizdais, kurie visada turbūt taip truputėlį išgąsdina ir, na, sako, Rusija nenustoja terrorizuoti Ukrainos miestų, pranešama ir apie sužeistuosius. Dar viena naktis, dar viena Rusijos genocidinė ataka prieš Ukrainą. Taip yra kalbama socialiniuose tinkluose ir, na, ir kritikos strėlės skrieja kai kuriems ir politikams, pavyzdžiui, Vokietijos kancleriui Olafui Šolcui dėl tokių, na, sustojimų, vis bandymų kažkaip temti laiką ir ne visada pažadžiančių ginkluotę, kurios reikia Ukrainai. Tai vienas iš tokių dažniausiai būna įvardyjamas Olafas Šolcas ir sako, kad dėl tokių žmonių neryšto ir Ukraina vis dar yra neapsaugota, jos dangus yra vis dar neapsaugotas. Keitė iš Charkivo, kuri taip pat yra dažnai mūsų cituojama socialiniuose tinkluose, sako, na, Odesa, kaip ir pastarosiomis dienomis, kasdien yra atakuojama, bet lygiai taip pat yra atakuojamas Charkivas, Chersonas ir kiti miestai, kuriuos Rusija gali lengvai pasiekti. Ir sako, jie mus nužudys tik tai dėl to, kad jie gali nuo to išsisukti. Apie tai taip pat labai daug kalbama ir Michailo Podoliakas iš Zelenskio komandos yra, sako, kad yra tokie trys komponentai šių pastarųjų atakų, tai yra viena iš jų yra genocidinė, tiesiog tyčinis noras nužudyti kuo daugiau civilių, taip pat propaganda, kad, na, dar vienas įrodymas, kad ukrainiečių žudimas ir karas yra tik tai neapykanta ukrainiečiams, daugiau nieko kito ir pažeminimas ir sako, kad, na, Rusija reaguoja į tai, o ką jūs mums padarysite, ar pakviesite dalyvauti olimpinėse žaidynėse. Taip ironiškai sako Michailo Podoliakas ir sako, iš tikrųjų, tai ir toliau tęskime tą leidimą Rusijai būti Jungtinių tautų saugumo taryboje, finansuokime ir visą kitą darykime, kad ji ir toliau būtų nebaudžiama. Dar apie Ukrainą, tai kad Jungtinių valstijų viena politikė, respublikonė, sukūrė tam tikras kepuraitės, kurios tikrai ukrainiečiams nepatiko. Patiko? Ai, patiko. Taip, kai kuriems gal ir nepatiko, bet Marjorie Taylor Greene yra puikiai jau pastaruoju metu žinoma respublikonė, kuri labai stipriai priešinasi Jungtinių valstijų paramai Ukrainai, už kurią buvo balsuota. Dabar Marjorie Taylor Greene siekia, kad atstovų rūmų pirmininkas būtų pašalintas iš savo pareigų, nes jis ir buvo tas, kuris leido vykti šiam balsavimui. Ir štai ši atstovė sukūrė tokias kepurėles, kur yra parašyta MUGA taip lietuviškai, bet tai yra toks padirbinys Make America Great Again, tai yra Make Ukraine Great Again, tai padaryk Ameriką didžią arba padaryk Ukrainą didžią. Na, aišku, ji blogoje konotacijoje bandė panaudoti šias
kepurėles ir sako, kad tie žmonės, tie ir respublikonai, ir demokratai, kurie balsavo už paramą Ukrainai, tai jie visai neatstovauja Amerikos interesams, o atstovauja Ukrainos interesams, todėl jis sukūrė tokias kepurėles ir turbūt negalvojo, kad ukrainiečiams tai galėtų labai patikti. Kažtai sako, Mira iš Kyvo, sako, aš neįsivaizduoju, ko jinai tikėjosi, bet tai yra absoliučiai nuostabu. Tokios kepuraitės, taip pat ir oficialūs puslapiai Ukrainos sako, kaip galima gauti tokias kepurėles, gal jos kažkaip galima atsisiųsti į Ukrainą ir norite tikėkite, norite ne, yra jau tokia iniciatyva, panašu, kad Charkive tokios kepurėlės bus kuriamos, tiesa, tai be jokios abejonės yra paramos pagrindu, tai žmonės yra kviečiami užsisakyti iš anksto ir iš tų surinktų pajamų jos bus ir gaminamos ir visos likusios lėšos atiteks be jokios abejonės Ukrainos kariams, na, bet kodėl aš sakiau, kai kuriems nepatiko, nes be jokios abejonės yra Donaldo Trumpo šūkis. Jis jį labai plačiai naudojo rinkimuose, kai kandidatavo į prezidentus ir kai kurie pakeitė truputėlį šį posakį. Pavyzdžiui, padaryk Ukrainą, kad vėl galėtų jį turėti tą saugų dangų, ko dabar jau keletą metų nebeturi, o kai kurie ukrainiečiai sako, kad padarykite, kad Ukraina liktų tokia pati didi, kokia jį ir yra. Kita tema prasidėjo registracija į karo komendantūras. Taip, gegužės pirmąją ji prasidėjo ir tai ir žiniose buvo skelbta, kad jau per pirmąją dieną 850 žmonių ten yra užsiregistravusiųjų, tai socialiniuose tinkluose prasidėjo ir na, priminimai, kad galima užsiregistruoti ir tam tikri paraginimai ir įrodymai, kad kai kurie žmonės jau tikrai registruojasi, tai krašto apsaugos ministerija būtent ir priminė, kad prasidėjo registracija, nauja struktūra taikos metu piliečiams suteikianti dar vieną galimybę atrasti savo vietą valstybės gynyboje bei prisidėti prie saugios aplinkos Lietuvoje kūrimo, nors siūlo nepraleisti šanso ir būti pasiruošusiems, tai yra naujas būdas ginti šeimą, miestą ir kraštą ir būtent šis sakinys ginti šeimą, miestą ir kraštą tikrai labai daug socialiniuose tinkluose sklando. Krašto apsaugos ministras Laurynas Kasčiūnas be jokios abejonės taip pat prieš 9 dabar jau valandas įsikėlė įrašą, primindamas, kad startavo registracija į komendantūras, tuo metu dar sako buvo 300 užsiregistravusiųjų žmonių, na ir Vilniaus meras Valdas Benkunskas taip pat sako, kas nori prisidėti prie miesto gynybos, laikas veikti ir jis sako, komendantūroje savo vietą galės atrasti kiekvienas, nuo medžiotojo iki mediko, nuo vairuotojo iki informacinių technologijų specialisto. Į komendantūrą užsiregistravusius gyventojus matytume naudai traukti ir nekarinių ekstremalių situacijų mieste metu, tai galėtų būti didelė pagalba miestui ir tarnyboms, taip sako Vilniaus meras, ir prasidėjo tokios jau ekrano nuotraukos, kur žmonės parodo, kad iš tikrųjų jau užsiregistravo viena iš tokių vertėja menininkė Vilma Fiokla Kiure, kuris sako, tai dabar yra svarbiausia, tikiuosi, kad rasiu savo vietą šalies gynyboje, kviečia ir kitus registruotis, nes kas, jeigu ne jūs ir jauni komikai, ir rašytojai, ir žmonės tikrai, kurie na, iniciatyvus kviesti įvairias kitas iniciatyvas, pavyzdžiui, Ridas Jankus sako, karo atveju reikės ir krovikų, ir vairuotojų, ir mechanikų, bei dar begalės kitų specialybių piliečių, visi tikrai yra savo vietą, taip pat ir visai neseniai knygą išleidęs Benas Lastauskas sako, niekas nepuls stiprių ir pasiruošusių, ir na, kviečia taip pat registruotis. Gabrielė, dar po apžvalgos pabaigoje pasveikinkim princesę Šarlotę su gimtadieniu ir pažiūrėkim, kaip ją sveikina socialiniuose tinkluose, nes karališko išėjimo bet kuriuo atveju daug dėmesio sulaukė. Taip, dėl to ir pasirinkau parodyti šias nuotraukas, nes jos kiekvienais metais per kiekvieną na, šeimos gimtadienį, šeimos nario gimtadienį pasirodo tokios nuotraukos socialiniuose tinkluose ir princesė Šarlotė šiandien sukanka 9. Tokia nuotrauka pasirodė ir socialiniame tinkle X ir Instagrame ir štai prierašę galime pamatyti, kad Velso princesė yra šios nuotraukos autorė. Prisimename, visai neseniai vyko šioks toks skandalas, kurį patyrė tušavo tas nuotraukas ir kai kurios žiniasklaidos priemonės išsiėmė iš savo duomenų bazės tas nuotraukas, na, bet žmonės tikrai džiaugiasi, sveikina ir dalyjasi šiomis nuotraukomis ir kai kurie na, taip ir laikas savo gyvenime skaičiuoja, sako, tie 9 metai atrodo šiaip jau kaip ir labai greitai praeina, bet iš tikrųjų tai buvo taip seniai, jau prieš 9 metus Westminsterio abatijos oficialus puslapis taip pat sveikina ir kiekvienais metais paprastai yra dalyjamasi tokiomis na, nuotraukomis ir štai galime pamatyti pastarųjų 9 metų princesės Šarlotės nuotraukos, tai ji mūsų gal ir negirdi, bet mes tikrai sveikinam su gimtadieniu. Ir kuo toliau, tuo atrodo į tėtį panašesnė bent jau. O, geras pastebėjimas, iš tikrųjų, bet labai labai mėla mergaitė. Taip, dėkoju tau, Gabrielė, už apžvalgą, dėkoju ir jums, kad buvote draugė su mumis, visai netrukus naujausios 16 valandos žinios. Kviečiu dar pažiūrėti žinias ir tik vėliau, jeigu norėsite eiti geru oru mėgautis ir iki pasimatymo. Iki.